Labas vakaras, žemiečiai. Esu Kukutis. Gimiau Duonkubilį, kada 100 metų sukako aplink žemę. Naktimis įsliūkindavau kamaron ir žįsdavau duoną, lūpom apčiuopęs jos nuodą paskrudintą krūtį. Įžįsta, sausa įkosėdavau po antklodę, kad neišgirstų Žečpospolitos belaisviai. Taip ir augau, pasiligojusios duonos prižiūrimas. Gerom dienom mes abu pro kamaros langelį žiūrėdavom, kaip žuveliškėse iš Vilijos į nerį švedai laivus tempė. Rytais atsibusdavau sveikas, kaip 100 bulvių maišų, pajutusiu ateinantį pavasarį, lyg artėjančią moterį. Kartą prūsai mane išrikiavo tiesiomis eilėmis tarp Klaipėdos ir tarp Memelio. Tarp Klaipėdos ir tarp Memelio. Nuo tada ėmiau eiti per rankas kaip koks imperijų pinigas. Karaliai už princesių šilkus atsiskaitydavo manim. Tai kaizeris, tai Nikolajus, tai kaizeris, tai Nikolajus, tai kaizeris, tai kaizeris, tai Nikolajus. Manęs nepasidalindami pykosi, mušėsi, daužėsi, guldė mane į žemę tiesiomis eilėmis nuo Kionigsbergo iki Karaliaučiaus, matuodami savo karalystės. O pašauktas ir vėl imdavau kariauti, norėdamas nustatyti, kieno tie rugėjai tarp Neries ir tarp Vilijos. Tarp Neries ir tarp Vilijos, tarp Neries ir tarp Vilijos. O duonai lankyti taip ir nelikdavo laiko. Taip ir liko bergždžia, vieniša, visų atstumta, raukšlėtų senutės veidų, su maža kuprele. Ji vis dar laukia manęs kamaros lange, į žemę įsižiūrėjusi. Kaip man būtų tamsu, jei manęs nebūtų, visa, kas man priklauso, pasiimtų kiti. Neturėčiau net žodžių, kam pasiskųsti. Kam pasiskųsti, kam pasiskųsti. Kažin kieno būtų mano vaikai, net nežinodami, kad jie mano. Kas būtų dirbęs mano sugalvotus darbus ir nešiojęs mano kepurę. Ir nešiojęs mano kepurę, ir nešiojęs mano kepurę. Kaip gerai, kad esu, kad pasiimu niekam neužleisdamas, kas priklauso mano rankoms, akims ir galvai. Kaip gerai, kad esu. Kaip gerai, kad esu. Kaip gerai, kad esu. Kaip Lietuva panaši į Lietuvą? Jos beržai visada panašus į beržus. Į beržus? Kaip ir dangus virš Lietuvos visada būna toks lietuviškas. Lietuviškas. Iš kur imasi Lietuvos panašumas į Lietuvą? Viskas, ką prisimeni, ką pagalvoji, panašu į Lietuvą. Į Lietuvą. Į Lietuvą. Kas duoda Lietuvai panašumą į Lietuvą? Iš kurios vietos jis imasi, ja? Niekas jo nesuranda ir negali panaikinti.
kokie karai be praeitų, kai būtų sutrypta žemė, Lietuvai visada lieka dangus panašus į Lietuvą. Į Lietuvą. Ir kur iškeliautum, kad ir ką sugalvotum, visada bus panašu į Lietuvą. Į dangų, į beržus, į grūdų šilumą delnuos ir į rugiapjūtės laukus gėlėtus nuo moterų. Kaip gražu tau pavasarį, kai pavasaris, kai gražu, kai laukus su padargais po ilgo žiemos ištrėmimo sugrįžta visa Lietuva. Kaladėse įkirsti, savakaliai kala kalukai, ant stogo raiti. Prieš laučiai lekia statijau, vežimos toli pro medžius. Putelius sudena statiniai, smagumo apmolo miežius. Po langu jau žydi Justinas ir valdo kubilius dugne, o dieną koks taip sujudimas, išvarų tiesai daina. Šlakiai įsisegęs į visą, dainuoja padarka švariai, o bokščių švakėdamas rytas, pakalnė nedūžta stiklai. Stebi pasaulį akis atsuka. Kalena jau savo užvertęs, žaliojoj lankeliai gėda. Lapuoja jau išmeitės sparnuos, kaldonis tenai ar vasa. Graži ir iš miškus takutė, dar vis neatmerkia akių. Štai telkas krusėjo zapūti, skruzdynui bus malkų puikių. Vaikai žiaurini vis per balo, sauliukai kiena paverti. Kalukai saulakaliai kala, ant stogo raiti. Kaip seniai nemačiau savo tėvynės, dirbdamas jos laukus, taisydamas šiaudinius stogus. Gyvenimas man tam nedavė laiko, vargindamas mano akis ir galvojimą. Vis reikėdavo kažkur eiti, kažką dirbti, kažkur važiuoti. Bet matau ir tiems nelabai kas išeina, kurie greitai važiuoja. Arba tiems, kurie daug pasigarčiuodami valgo, norėdami pasakyti kažką gražaus apie tėvynę. Visą gyvenimą dirbau ir dirbau, kartais net nesuprasdamas savo minčių, tik norėdamas užsidirbti laisvą sekmadienį, kad galėčiau galvoti. O kai baigsiu visus darbus, pasiimsiu tą laisvą užsidirbtą sekmadienį, atsigulęs žolėje, laisvai padėjęs ant žemės rankas, norėčiau dar kartą pamatyti tėvynę. Nes gyvenimas tam nedavė laiko. Taip daugiau niekur neuždirbau. Taip daugiau niekur neturiu. Kad jau ir nebenoriu turėti.
visiems paklojom. Įsijai ir gražiai, ranky dainuoji. Kukutis uždainavo. Kukutis uždainavo. Tokia garbė gyventi ir būt gyvam savaime. Važiuoti savo laimingą ir būt savaime. Net ir tada, kada apleidžia laimė. Kokia laimė! Reikia jam pritarti prisiglaudus. Savaime putėmės kraikė šiaudus. Kukutis arklius suvartė ir nuvažiavo. O daina toliau viena pati dainavo. Viena pati dainavo. Viena pati dainavo. Kokia laimė gyventi ir būt gyvam savaime. Važiuoti savo laimingą ir būt savaime. Net ir tada, kada apleidžia laimė. Kokia laimė! Kokia laimė! Gyventi ir būt gyvam savaime. Važiuoti savo laimingą ir būt savaime. Net ir tada, kada apleidžia